Nuo seniausių laikų žmogų traukė stebuklingos sakralios vietos, nuskaidrintos, palaimintos iškilių šventųjų. Juose patiriama palaima, o šventojo buvimas suteikia nepaprastų stebuklingų galių, gydo kūną ir dvasę. Kaišiadorių katedra yra palaimintojo Teofiliaus Matulionio amžinojo poilsio vieta. Čia ilsisi švento Lietuvos kankinio širdis. 2017 metais popiežius Pranciškus vyskupą Teofilių Matulionį paskelbė kankiniu ir palaimintoju. Žemiškieji jo palaikai buvo perkelti į altoriaus garbę visiems laikams. Sarkofagas yra palaimintojo koplyčios centrinio altoriaus mensoje, virš jo kanoninis palaimintojo paveikslas. Šiame paveiksle mes matome jo istorijos, jo kankinystės ir jo tokio dvasingumo bruožų. Tai pirmiausia, jis yra vyskupas, bet ant vyskupo sutanos yra uždėta ir ta kalinio šimtasiūlė. Teofilius Matulionis 16 metų praleidžia kalėjimuose ir lageriuose. Rankoje yra duonos rožančius, ir kad žmogus stiprybės ieškotų būtent pas Dievą. Tai jis kaip ganytojas, kaip vyskupas, kaip kunigas turi duoti patį geriausią maistą, tai maldą ar Dievo artumą. Ką palaimintasis Teofilius Matulionis kalba šiuolaikiniam žmogui? Kas buvo šis aukštaitis nuo Alantos, tapęs Rusijos apaštalu, kankintas sovietiniuose kalėjimuose ir lageriuose? Kristaus tiesa nėra užrakinama. Teofiliaus Matulionio iškentėti vargai ir kančios, tai nėra tik tai jo vieno asmens, bet visos tautos praeitas kryžiaus kelias, praeita labai sunki ir skausminga Golgota, kuri vis dėlto yra laimėta. Dabar palaimintojo Teofiliaus kulto sklaida yra jo kanonizacijos pagrindas. Būti prie relikvijų mums keliaujantiems tampa svarbiu slėpiningo Dievo ir žmogaus susitikimo ženklu. Garbindami, melsdamiesi jo užtarimo, žmonės patiria tam tikrų malonių. Tai turi taip būti paliudyta, patvirtinta ir bus skelbimas šventuoju. Kada tai vyksta, yra aišku mūsų ir Dievo valioje viskas. Mes melskime, prašykim, kad Viešpats Dievas mus globotų, gintų, vestų ir įvyktų stebuklas.